Geros rungtynės, solidžios, išskyrus turbūt patys pastebėjot, kad užstrigom šiek tiek prieš jų spaudimą agresyvų su aikšteliai. Taip, kad šitas leido bent du kartus Lietuvos rytui grįžti rungtynės. Na, aš aišku, kad dabar kalbėsiu apie savo komandą, džiaugiuosi, kad tikrai gerai išpildėm tą, ką buvom susiplanavę tiek gynybai, tiek puolime. Ir pasijungė ypatingai gerai šiandien žaidėjai nuo suolo. Ir džiaugiamės labai svarbi pergalė, bet tuo pačiu žinom, kad to neužteks, reikia dar dviejų pergalių, jei norim laimėti prieš Lietuvos rytą. Tiek. Treneri, kas atsitiko su spaudimu, ar nebuvo pasiruošę? Buvom pasiruošę, ruošėmės specialiai, tam skiriam tikrai nemažą dėmesį. Kažkiek panika, kažkiek gal reikės ir pakeist pasiruošimą. Ir tikrai, na, bijau sumeluoti 23 klaidas, taip. Tai šiaip tai yra kalbama, kad komanda padaro 13-14 klaidų jau. Jau vien pagal tą gali žiūrėti, jeigu padaro mažiau klaidų, jinai laimėjo rungtynės, jeigu padarė daugiau klaidų, jinai pralaimėjo. Dabar mes padarėm 23 ir dar sugebėjom laimėti, taip kad šitas vienintelis, kaip sakant, degutų šaukštas buvo toje medaus statinėje, bet labiau noriu kalbėti apie teigiamus, gerai įsijungė nuo suolo, gerai, gana gerai žaidėm prieš Lietuvos ryto gynybą ir kontroliavom didžiąją rungtynių dalį rungtynės. Simas Galdikas viršyje jūsų, vadinkim, teisės, lūkesčių. Na, aš norėčiau, kad jis visada taip žaistų. Jam ir varžovas parankesnis, jis turi su kom pasistumdyti, žaidėm prieš Pasvalį, jie žaidė visai be vidurio polėjų, daug keitėsi ginamaisiais, daug kiti greičiai, kitoks žaidimas buvo, taip jisai atsigavo šitoj serijoje sutikę savo lygio varžovus. Nenoriu džiaugtis per anksti, bet tikrai su Pasvaliu, ar tai stresas, ar tai kas pradžia buvo labai sunki, tiek pat daug klaidų. Vienas iš neigimų dalykų, kad mes vis dar darom daug klaidų, bet kaip žaidėm paskutinės rungtynės ketvirtfinaliai, kaip žaidėm šitas, na, džiaugiuosi, kad tikrai žaidėm gana solidžiai. Gal tas Zimas motyvavo naujas Neptūnas? Kas toks? Daina nauja apie Neptūną. Ai, girdėjau, na, pakėlė nuotaiką kažkiek. Tikrai čia buvo improvizuota, mes iš klubo nieko net nežinojame apie tokį mūsų gerbėjų palaikymą, bet tikrai smagu. Treneri, kiek palengvino rotaciją, kad visi žaidžia Mindaugas Kačinas ir atrodo pasikėtina optimalią skonę? Labai. Jis šiandien pelnė 11 taškų, bet taškai nieko nesako. Sako, kaip jisai gana neblogai gynėsi prieš Mauro Kefalidį. Mauro Kefalidis kartais tokius metimus ir sumeta, bet šį kartą jisai nesumetė ir Mindaugas dažniausiai buvo šalia jo. Taip kad labai padėjo. Šiandien visi mūsų aukštaugiai sužaidė gana neblogai. Na, jeigu tikrai didelių akcentų kažkokių nepakeitėm, labiau gal kovojom, šitą seriją baigės, nes nori, kaip sakant, atsiverti didesnės diskusijos, paprasčiausiai dėjom didesnės pastangas prieš gaunant kamuolį, galbūt gavo kamuolį ne tokioj patogioj vietoj ir šiandien tą susitvarkim, kur prieš tai rungtynės mūsų rytas nubausdavo. Tai buvo improvizacija, o mes pelnėm taškus po to. Taip, toje etapui. Tai reikės dažniau kartuoti. Šiaip tai buvo improvizacija. Šiaip tai buvo visiškai improvizacija, nu bet... Ir tas klaidų skaičius, na, iš vienos pusės tai rodo, kokie mes esam pažeidžiami, turėdami tokios vaikiškos klaidas, iš kitos pusės rodo, kad mes perdegėm, tiek visi stengiasi, tiek norėjo padaryti, kad perdegė ir pridarė vaikiškų klaidų. Na, žinot, nesinori džiaugtis, turim gerą pavyzdį iš netolimos praeities, kai laimėjom Vilniui ir gana užtikrintai ir po to gana užtikrintai pralaimėjom Klaipėdai, taip kad labai svarbu, stengsimės
išlaikyti namų pranašumą ir nugalėti šitoje serijoje, bet visko gali būti, žaidžiam prieš stiprią komandą. Na, visų pirma, noriu pasveikyti Neptūną su geru žaidimu. Praktiškai kontroliavo visas rungtynės. Mes buvom išskyrus pradžią visą laiką besivienčių vaidmenį. Na ir manau, kad labai pelnytai laimėjo, nes įdėjo daugiau pastangų, geriau kovėsi, didesnė agresija buvo. Na ir žinoma, mūsų priekinė linija nesužaidė taip, kaip mes tikimės iš jos ir Galdika šiandieną dominavo, aš manau, kad tai buvo pagrindinis kozeris, kuris labai gerai sužaidė. Čia ir buvo mūsų problema. Na čia, jeigu pamenate, reguliaraus sezono scenarius buvo toks pats, vis kažko jau artėjom, bet kažko trūksta, kad perlauš nueiti. Ar tai pasitikėjimo, ar tai aš nežinau, tokia sudėtinga situacija. Aišku, nenorėčiau tą nurašinėti į kažkokius pašalinius veiksnius, kaip, sakykime, tų rungtynių nebuvimas ten kažkiek tų dienų. Tas neturėtų aplamai paveikti žaidėjų. Mes neblogai treniravomės, neblogai viskas kaip ir vyko. Aišku, turėjom problemų, gal garsiai nesakėm, mums nesitreniravo visą savaitę. Krameris, tai šiandien jau tokia, sakysime, ryto žaidimas nebuvo iš geriausių, nors didelių pretenzijų jam neturiu, jis visada stengiasi. Bet trūko mums šiandien Mauro Kevalidžio, nežiūrint į Trevisą, mums trūko jo, kada mums labiausiai jo reikėjo. Na, sakau, priekinė linija šiandieną nesužaidė taip, kaip mes tikėjomės. Kai kurių žaidėjų aš nebesuprantu. Nesuprantu sprendimuose, situacijų neįvertinimą. Pavyzdžiui, mes norim žaisti greitai, bet mes norim būti protingi, mes turim įvertinti situaciją, ar tai greitas puolimas, ar tai greita ataka, tas skirtumas yra didelis. Visą sezoną prie to einam, žiūrim video, treniruojamės ir šiandien atrodėm, na, sakysim, tokie truputėlį kaip laukiniai. Nuo pat pradžios liekėm, šokom, metėm, bet kur. Tas man netinka ir tokių, sakykime, ta vadinama pasirinkimas metimų gerų ir blogų, jau nekalbu apie realizaciją, mūsų baisi buvo realizacija. Po dviejų kelinukų mes buvome įmetę 2 iš 30 11. Tai yra labai blogas procentas ir mums reikia to procento. Na, sakykime, savo aktyviom gyvybom gynybom mes privertėm suklysti Neptūną 23 sykius, bet mes patys padarėme 12 klaidų, bet kokios jos, niekas mūsų jų neprivertė padaryti, mes paprasčiausiai išmėtėme visus kamelius į jautą. Aš manau, čia yra susikaupimo, tos koncentracijos išlaikymas. Nebuvimas, gal kai kurie žaidėjai ir per daug savim pasitikė, bet manau, kad nieko neįvyko. Čia yra serija, taip mes praradom dabar salės pranašumą. Ir yra svarbu serijoje papirmauti 1-0, bet mes važiuosim į Klaipėdą, pasiruošim ir serija vyksta. Atsiprašau. Na, kaip nustebino, mes žinom, ką gali Galdikas, mes kaip ir provokuojam jo metimus, bet šiandieną jisai viską sumetė. Na, Žilionis yra geras žaidėjas ir jisai sužaidė taip, kaip visada dar, gal sakykime, ir pristabdė. Bet ne, jie žaidė kaip visada, mane labiau nustebino mūsų neįgalumas, sakysim, pastangų įdėjimas, ką paprastai mes padarom 100%, o šiandien pasigėdau paprasčiausiai to kovingumo, kurį mes turim demonstruoti ir, sakykim, tos visos situacijos, kai kamuolys ant žemės ir aš vadinu jas 50-50, mes visas tas situacijas pralošėm. Tai nepagavom kamuolį, tai paspyrėm jautą, tai dar kažkokie tokie veiksniai, aišku, jie maži niuansai, mažos detalės, bet jo duoda didelį rezultatą. Jau nekalbu apie atšokusius kamuolius. Mes pralaimėjom juos šiandieną į vieną pusę. Aišku, kai pataikymas blogas, gynybinė komanda turi daugiau šansų atkovoti kamuolį, bet mes irgi neįmetę turėtume geriau lipti ant priešininko lentos, geriau kovoti. To mes šiandien nepadarėme.
Taip. Tai paprasčiausios pastangos, kadangi mes žinom, kaip mes ginamės, žinom, kokios mūsų taisyklės ir šiandien tų taisyklių mes praktiškai arba vėlavom, arba nesilaikėm, arba iš vis kai kurie momentai buvo baisus, sutrikom. Kartais epizodiškai šį sezoną taip išlyzdavo, bet lyg tai buvom tą reikalą susitvarkę, bet šiandien tikrai matėsi labai, kad negalėjom suginti ir pick-and-roll žaidimo. Ir aišku, viens ant vieno turėjom irgi problemų. Na, mes iš jo tikimės, vis mūsų yra tokia, sakykime, puolimo paspirtis, nes jisai ne visada yra gan aktyvus gynyboj, bet mes iš jo visada ištraukim neblogą puolimą, šiandien jis mums jo nedavė, jo pataikymas 1 iš 9, tai yra labai prastas. Na, po varžybų visada lengviau spręsti, kas ilgiau buvo, kas trumpiau, gal kažką daryti reikėjo. Bet mes toliau tikim jo ir jisai mums daug rungtynių yra išlošęs ir mes nesitrauksim nuo savo pagrindinio plano, o kažkokius niuansus taisysim. Na nieko pasakėm taip kaip yra, aš nematau reikalo panikuoti, kažką daryti, mes treneriai pasikalbėjom, kas buvo negerai, kas buvo gerai. Na, komandai ką pasakėm, kad trūko pastangų, trūko kovingumo, trūko taiklumo įvertimo situacijų, bet nepasakėm piktai, kadangi serija tęsiasi ir nėra ko čia per daug dabar. Žiūrėsim, kaip bus toliau. Ačiū.